Lukui. Sveiki. Labas, sveiki. Kuo tu vardu? Lukas. Lukai, kaip gyveni? Gerai. Tu atrodai čia, gal nebūtinai, bet iš veido tu esi jauniausias dalyvis, tiesą sakant. Ir esu, mano. Ir esi. Iš vaikinų kategorijos tai 100%. Ar tu jautiesi labiau bijantis negu kiti kaip jauniausias? Įtampos yra, bet nesijaučiu, kad labiausiai bijau kažką. Koks faina. Lukui tik 16. Tačiau savo jauną amžių ir nepatyrimą vaikinų kategorijoje jis pavertė galingiausių ginklų. Ką labiausiai prisimenu, tai turbūt teisėjo emocijas per atrankas. Aišku, nemėgstu girtis, bet tikrai negalvojau, kad ant tiek sužavėsiu juos. Aš dėl tavęs vien norėčiau šiais metais dirbti su vaikinų komanda. Dėkui, didelė garbė. Aš apsiverksiu, aš nebegaliu. Kodėl tu toks mielas, kas yra? Samas buvo atsistojęs, taip pat atsimenu, Jėzus sakė, to jau apsiverksiu. Varžovai labai stiprus šiemet, jie visada būna stiprus, bet šiemet man atrodo itin stiprus, nes yra tokių varžovų, kurie jau yra savo gyvenime daug pasiekę, o aš čia pirmas toks rimtas projektas. Ne tiek, kiek sunku, bet susimoviau šiaip. Kiek jūsų liko, jūs keliaujate į kėdes. Sveikit. Šiaip iš pat pradžių mama bent jau žiūrėjo taip skeptiškai, kad aš dalyvauju, sako, ne, sako, gali gėdą pasidaryti. Bet dabar jau patys abudu su tėčiu serga už mane, sako, greičiau reikia pamatyti. Taip, džiaugiuosi pats, kad jau pradeda tikėti manim. Čia jau mano likimas yra nulemtas, kaip sakoma, arba viskas, arba nieko. Ką dainuosim? Dainuosiu Amy Winehouse kūrinį Back to Black. Wow. Back to Black. Taip. Važiuojam, Lukas. Ačiū. Taip.
Kaip sako Samas, nu ir viskas. Laukai. Kažkam dega šitna, man atrodo. Tu toks tyras, visiškai be nuodėmės, tau Amy Winehouse biškai nelabai tik. Nelabai. Žiūrėk. Nu, aš visą laiką buvau išsišiepęs iki ausų, žiūrėdamas į tave, ne dėl to, kad man jokinga kažkas, bet tu kažkokį skleidi gerą, nu, gerą energiją. Ir galbūt ten kažkur dar dainavime yra kažkokių gal norų tvirtumo, bet tavo balsas yra be galo išskirtinis. Ir iš tikrųjų, ir tu manieringas. Jis super manieringas. Opa. Man tai iš vis nerealus kažkoks, nežinau. Va, džiazu jau įsimylėjai. Tu gražiausias pasaulyje, geriausiai judi. Ką? Sustosit šiandien ar ne? Realiai, tai dabar tu esi tokioje stadijoje, kad aš tave drąsiai galėčiau pavadinti šių metų dainų dainelis laureatų. Tik tai niuansas. Žinai, čia aplinkui. Bernai pasiutę laksto, supranti, jie dėl savo vietos tau gerklę perka. Aš manau, tau reikėtų šiek tiek galvoj greičiau suaukti ir suprast, kur tu randiesi. Šiaip, tu man fainas. Aš galvoju, kad tau nevelio nereikia suaukti, aš manau, kad tu esi visiškai šalus ir tuom žavus, ir aš nieko tavyje nekeišiu, tik tai gal šiek tiek patobulinčiau vokalą. Dieve, mano, aš negaliu. Žodžiu, iš tavęs klinda šiluma, o kaip labai mėgstu sakyti, kad vis tik tai muzika yra jausmų kalba, tai kaip sakė Samas, tu atėjai į sceną dar nepradėjai dainuoti, nu jau buvo šilta, tu pradėjai dainuoti, buvo dar šilčiau. Aš matau du dalyvius, kurie tau visiškai gali užleisti kėdę laisvai ir be klausimų, ir to kėdėj aš tave laikyčiau ilgai, arba netgi gal visam. Marijau. Marijau. Aš manau, kad tu turi antrą sūnų. Lukai, bet to, kas viskas buvo pasakyta, man vienas dalykas dar tavyje šiaip žavė ir tiesą sakant, nu, atrodo nuostabus, kad tu iš esmės neturi jokios baimės. Iš viso, tu esi tarsi kaip gyvenime niekad neįsipjovęs, niekad neįsistatęs guzo, niekad nenusibrozinęs. Ir tu šitoje scenoje, netgi varydamas kartais į pūdymus, savo dainavai su tokiu pasitikėjimu savim ir taip laimingas ir taip patenkintas, kad ta drąsa daro įspūdį, tikrai. Mario, jis drąsus, bet ar tau užteks drąsos, aš tik priminsiu, kad laisvų kėdžių jau nebėra. Vadinasi, norint, kad Lukas atsisėstų, reikės kažką iškrapštyti, išprašyti. Tai bus Luko pirma dalykė. Norint krapštyti, reikia pirmiausiai priimti sprendimą, ar norim, kad Lukas atsisėstų. Ar jis gauna kėdę? Pirmas klausimas yra tik toks. Ir atsakymas į klausimą yra... Taip, Lukas gauna kėdę. Lukai niekur neikti, nes nėra kur eiti. Žinai, čia kaip bendrabutė atbėgi į savo kambarį, nori gulto, ten jau guli kažkas. Ir reikės kažką iškrapštyti. Mariu, antras klausimas. Kas turi atsistoti ir užleisti kėdę Lukui? Ir aš turiu atsakymą ir į tą klausimą, nes manau, kad viršiausiai kėdė kol kas įsikibęs ir plūduriuoja ir trankomas bangų. Yra vis dėlto Jonas Martynas, kuris turi tą kėdę ir apleisti. Galima būtų tikėtis, pasveikinkit džentelmeną viens kitą. Jonai, Martynai, ačiū tau labai.